Sveiki, jūs matote laidą Lietuva tiesiogiai ir mes tiesiogiai dabar jungiame su finansų ministru Vilium Šapoka. Sveiki, ponė Šapoka. Sveiki. Tema yra, kaip švelninti karantiną ir valdyti epidemiją. Ir šiandien vyriausybė priėmė pirmo etapo sprendimus. Apie juos daug rašyta, jau pranešta, galima pasiskaityti detaliai. Ką jūs išskirtumėt, tai kas jūsų manimu svarbiausia, kas jau pradės veikti, turbūt nuo rytojaus, ar ne, pataisykit mane. Taip, iš tiesų priėmė sprendimą, patylins versą. Taip. Taip, vyriausybė priėmė sprendimą tam, kad pradėtume gyventi jau ir karantino sąlygomis. Iš tikrųjų, tas bus daroma labai palaipsniui. Nuo rytojaus galima atsidaryti tom parduotuvėm, kurios gali valdyti srautą ir yra įėjimas iš lauko. Taip pat taikoma bus ir paslaugų bendrovėms, kurios vėlgi gali valdyti srautą, užtikrinti pakankamą plotą vienam pirkėjui ir aptarnauti ne ilgiau negu kad 20 minučių. Tai įvairios buities paslaugos, na, pavyzdys būtų raktų taisykla ir panašus. Tai yra pirmo etapo priemonės, stebėsime akylai, kaip sekasi suvaldyti, kaip užtikrinti gyventojų saugumą ir sveikatą. Ir tik tuomet bus galima kalbėti apie antrą ir trečią etapą. Apie juos šiek tiek vėliau pakalbėsim, tik jos bus laiko, tačiau trumpai dar, nebejoju, jūs esat konkurencijos šalininkas, kitaip ir būt negali. Kaip dėl konkurencijos? Mažos parduotuvės, kurios neturi išėjimo į lauką arba yra vidui prekybos centrų, jos iš tikrųjų negalės atsidaryti, ar ne taip? Na, kalbant apie konkurenciją, apie vartotojų apsaugą, apie prekių pasirinkimą ir prieinamumą. Na, turime taip pat suprasti, kad šiuo metu visuomenės sveikata yra prioritetas numeris vienas. Ir žinoma, kad ir vyriausybė nenori varžyti perteklinai verslo, bet kartoju, prioritetas numeris vienas yra visuomenės sveikata. Tikrai nedarysime tų žingsnių, kurie padidintų tikimybę, jog ristusi antroji pandemijos banga, nes dabar matome pagal situaciją, jog susirgimo kreivė plokštėja ir panašu, jog gerai sekasi valdyti situaciją, tai tikrai tie pirmieji žingsniai turi būti labai atsargus. Taip, bet iš esmės, kalbant apie sumažėjusią konkurenciją, net ir tarp tų mažųjų, yra tikimybė, kad kainos kils, galų gale ir tas sulaikytas verslas turi kažkaip kompensuoti praradimus ir neprognozuojate, kad tiesiog bus to pasinaudota ir tos mažos parduotuvėlės tiesiog pakels kainas, o žmonės bus priversti pirkti? Na, žinoma, kad visuomet tokia rizika egzistuoja. Tiesiog noriu atkreipti dėmesį, kad tikrai labai suintensyvėjusi yra prekyba, internetinė prekyba, tai tikrai irgi užtikrina konkurenciją. Žinoma, kad stebėsime situaciją ir jeigu reikės, imsimės kitų sprendimų. Kitų jūs turite omeny reguliuosit kainas? Kalbant apie kainų reguliavimą, tai paminėsiu tai, ką aš pats esu nekartą sakęs, ką premjeras yra sakęs, tai kad tai tokią teisę pasinaudoti reikia tikrai labai išskirtinių aplinkybių ir kol kas nematau priežasčių, kad jas reikėtų reguliuoti. Bet neatmeta to varianto, kad tai, ką jūs dabar ir pasakėte, kad jeigu, na, visada kainas galima palyginti, ar ne, nieks nepamiršo, kokios jos buvo iki kovo 16, jei, kitaip tariant, kiek jos turėtų kilti jūsų vertinimu, kad reikėtų taikyti kainų reguliavimo mechanizmą? Na, aš nespėliosiu, kas būtų, jeigu būtų, tai vis dėlto, kalbant apie kainas, tai geriausias kainų reguliuotojas yra konkurencija. Aš manau, kad ta konkurencija, sąžininga konkurencija, jinai suveiks. Ir tikrai mes prie klausimo reguliuoti kainas negrįšim.
Na, akivaizdu, kad jinai veiks kol kas, sakykim, taip viena koja šlubuojant, ar ne, kol jūs leisite atsidaryti ir visom kitom mažom parduotuvėm, kurios yra prekybos centruose. Kada tas numatoma, kada tas galėtų būti? Čia turbūt jau kalbam apie antrą etapą, ar ne? Taip, iš tikrųjų viskas priklausys nuo to, kaip seksis su tuo pirmojo etapu, ar neatsiras naujų židinių, ar nepasikeis viruso suvaldymo statistika, na, tik tuomet bus galima apsispręsti dėl tolimesnių žingsnių. O dabar turime būti labai atsargus. Yra kokie nors skaičiai, kokie jie turėtų būti, turiuomenį augantys skaičiai užsikrėtusių, sergančių, kad pirmo etapo priemonės būtų atšauktos? Na, kadangi yra vykdomas nuolatinis monitoringas, tą daro mokslininkai, epidemiologai ir infektologai, tai manau, kad 100% paisysim jų rekomendacijų. Kažkokių skaičių įvardint šiuo metu negalit, gal jie jums žinomi, bet nenorit pasakyti, ar tiesiog dar jie nežinomi? Na, tiesiog nenorėčiau generalizuoti, nes, na, įsivaizduokim situaciją, jeigu atsiranda židinys mažame miestelyje, tai, na, tokiu atveju yra vienoks sprendimas, jeigu, na, tai yra bendras ir ta sklaida yra per visą Lietuvą, tai yra kitoks sprendimas. Na, tiesiog atidžiai seksim situaciją, paisysim mokslininkų rekomendacijų ir tikrai neskubėsim su kitais žingsniais, kurie galėtų padidinti riziką. Europos komisija šiandien beje tą patį reiškia, rekomenduoja, ar ne, jinai kaip tik ir sako, kad reikia stebėti, bet jinai rašo savo dokumente, kurį taip pat galima susipažinti viešoje erdvėje, visose portaluose, kad prognozuojamas augimas, švelninant karantino priemonės, prognozuojamas augimas, jūs tą be abejo irgi puikiai žino, dėl to aš klausiau jūsų prieš tai, kokie tai gali būti skaičiai, kad reikėtų vėl veržti. Taip, esu susipažinęs su Europos komisijos rekomendacija, kuri buvo paskelbta. Na, žinoma, tai yra bendro pobūdžio rekomendacija ir tikrai nenumato visų gyvenimo atvejų ir labai skirtingų situacijų šalyse. Taip pat sveikatos sistemos apkrovimo skirtingose šalyse. Tai manau, kad bet kokie atlaisvinimai, bet kokie karantino tolimesni švelninimai, juos galėsime daryti tik tokiu atveju, jeigu įsitikinsime, jog pirmieji žingsniai iš tikrųjų nepadidins smarkiai rizikos. Bet fiksuokim tą momentą, kad ir jūs, ir Europos komisija, ir Lietuvos valdžia supranta, kad atlaisvinus varžtus gali kažkiek išaukti užsikrėtusių skaičius, bet tai nereiškia automatiškai, kad mes atšauksim pirmo etapo sprendimus, ar ne? Na, vienareikšmiškai, žinoma, kad kažkokia rizikos dalis gali būti toleruotina, bet iki tam tikros ribos, nes jeigu nesuvaldysim tos situacijos, tai tada vėl reikės grįžti prie griežto karantino sąlygo ar net griežtesnio, negu kad turime šiuo metu. Antro etapo trumpai dar iki pertraukėlės, po jos mes su jumis tęsime, bet dar trumpai antro etapo kada, jeigu karantinas iki 27 balandžio, tai spėju, kad nuo 27 balandžio yra numatomas antras etapas. Na, aš noriu tik atkreipti dėmesį, kad visos tos numatytos datos, jos yra labai preliminarios. Ir viskas, jau kelintą kartą pakartosiu, viskas priklausys nuo to, kaip seksis valdyti situaciją šiuo metu. Antram etape ten yra berods jau ir kirpyklos, ir grožio salonai. Kas dar jūs geriau, be abejo, žinote, paminėkit trumpai. Taip, tai iš tiesų yra leidžiamas tam tikras socialinis kontaktas, žinoma, laikantis visų apsaugos priemonių, bet neskubėčiau iš tikrųjų pasakyti, kad tą balandžio 27 dieną būtent ir vyks tas atlaisvinimas, nes visų pirma turėsim įsivertinti
kaip sekasi tiem verslam, kurie be didelio socialinio kontakto, kaip jiems seksis valdyti situaciją. Antram etape mes kalbam ir apie prekybos centrus, apie sporto aikštynus, ar prekybos centrai dar tolimesniam trečiame etape? Visur, kur bus dar didesnis socialinis kontaktas, tai yra numatyta trečiajame etape taip pat yra numatytas ir mokymosi įstaigų veikimas, bet vėlgi, čia yra svarbiausia šiuo metu tą daryti atsargiai ir palaipsniui. Pone Šapoka, pagilinsim tai, ką dabar kalbėjome netrukus, bet to dar yra trečias ir ketvirtas etapai, bet bei yra pajamų rinkimas į biudžetą, kaip sekasi už kovo mėnesį, netrukus po trumpos pertraukos. Tęsime laidą, kaip švelninti karantiną ir valdyti epidemiją. Vilius Šapoka su mumis. Sveiki, ponė Šapoka, dar kartą. Sveiki. Finansų ministras. Ponė Šapoka, dar prie poliklinikų planinės pagalbos. Kiek galite tą temą pasakyti? Iš tikrųjų ir mums skambina žmonės, ir redakcijai rašo. Tai rūpi be abejo kiekvienam, kas buvo suplanavęs patikrinimus, galbūt operacijas. Ką apie tai galit pasakyti? Na, taip pat yra numatytas ir žingsnis šita linkme, bet vėlgi svarbiausia šiuo metu koncentruotis į viruso suvaldymą ir tie, kad ir pirmieji žingsniai turi būti tikrai labai subalansuoti ir labai atidžiai stebimi. Yra kokie nors skaičiai, dienos, turimini datos, kada tai galėtų būti, gal jums žinoma? Na, kaip žinia, tai yra visos tos veiklos priklausomai nuo socialinio kontakto trukmės ir intensyvumo yra išdėliota į keletas etapų. Ir aiškumas yra tik tai dėl pirmojo etapo, tai ką vyriausybė priėmė šiandieną, o dėl kitų etapų spręsime eigoje, priklausomai nuo to, ar neįvyks nenumatyto viruso proveržio vienoje ar kitoje srityje. Taip, tai aš dar tik primenu, premjeras taip pat neatmetė, kad tai gali būti nuo balandžio 27-os, tai yra po 2 savaičių ir tai yra šalia. Be to, ką kalbėjom apie kirpyklas, grožio salonai, taip pat yra kavinės, restoranai, lauke, kurie veiktų lauke. Taip pat yra golfai, teniso aikštynai, pramogų centrai ir turgavitės. Reiškia, ponė Šapoka, pramogų centrai patenka į antrą etapą, tiek kiek aš matau, pagal pateiktą informaciją. Ir trečio etapo gal galite maždaug pasakyti laiką, jeigu antras, sakykim, tai po 2 savaičių, trečias dar po 2 savaičių, tai yra po mėnesio skaičiuojant nuo šiandien. Na, tikrai viskas priklausys nuo to, kaip bus susirgimų kreivė. Ir šitoj vietoj tikrai tos datos yra labai preliminarios ir tikrai tam, kad nesusiformuotų tie apgaulingi lūkesčiai, jog staiga viskas atsidarys arba neatsidarys dar labai ilgą laiką, galiu vieną pažadėti, kai tik tai mokslininkai duos signalą, jog yra laikas švelninti ir toliau karantino sąlygas, tą ir padarysime. Bet iš kitos pusės tikrai nerizikuosime per staigių tų varžtų atleidimų, kadangi visuomenės sveikata, sveikatos sistemos apkrovimas, tai yra tie dalykai, kuriuos turėtume šiuo metu koncentruotis labiausiai. Dėl nuomos, ponė Šapoka, priimtas sprendimas vyriausybei, kalbu apie nuomininkus ir nuomotojus, tai yra smulkus verslai, kurie vienai per kitaip nuomojasi patalpas ir turi mokėti nuomą, tačiau negauna jokių pajamų.
Taip, tai šiandieną vyriausybėje šitas klausimas buvo svarstytas, buvo priimtas principinis sprendimas pagal solidarumo principą, kad valstybė padengs 50% nuomos išlaidų, jeigu nuomotojas padarys nemažesnį nei 30% nuolaidą, kitaip tariant, nuomininkui, kuris yra nukentėjęs, jis smarkiai nukentėjęs nuo viruso, jam tai reiks prisidėti 20%, analogiška tvarka bus taikoma ir tais atvejais, kuomet yra nuomojamas valstybės turtas. Tas principinis sprendimas yra priimtas, tačiau tam, kad būtų paleistas į gyvenimą, reikia skubiuoju būdu susiderinti su Europos komisija, kadangi tai yra valstybės pagalbos schema. Tai aš tikiuosi, kad artimiausiu metu tai galėtų startuoti, nes iš tikrųjų tai yra būtinas elementas ekonominių pagalbos priemonių, vienas iš plano įgyvenimo aspektų. Taip, ponė Šapoka, kaip atrodo kovo mėno, jau turbūt gaunate informaciją apie pajamas į biudžetą. Galbūt galite palyginti su praėjusiu metu kovo mėnesiu, ką rodo skaičiai pirmieji, kiek negaunama, paprastai tariant, į biudžetą, lyginant su to, kiek buvo planuota gauti? Taip, mes šiuo metu matome maždaug 15% smukimą. Tai ne tik dėl to, jog kai kurių įmonių veikla yra sustojusi, bet taip pat ir dėl to, jog įmonės tikrai naudojasi galimybę atidėti mokesčius vėlesniam laikui. Tai žinoma, kad turime užtikrinti iždo likvidumą, dėl to intensyviai skolinamės, tam, kad visos sąskaitos būtų apmokėtos laiku. Kiek jau pasiskolinta yra nuo karantino pradžios? Taip, tai šiuo metu esame sudarę sutarčių už daugiau nei 1,5 milijardo eurų ir artimų laikų taip pat keliausime į užsienio rinkas su euroobligacijų emisija, kur irgi tikimės panašios sumos. Ir nuo metų pradžios taip pat intensyviai skolinamės vidaus rinkos aukcionuose, iš ten esame jau pasiskolinę daugiau nei 0,5 milijardo eurų. Tai tas procesas vyksta labai intensyviai. Aš teisingai suprantu, kad rezervas sukauptas vyriausybės jau yra naudojamas ar jau išnaudotas, ar jūs skolinate avansu? Skolinamės ir avansu, nes prognozės jos, manau, gali artimiausių metų tik tai blogėti, kadangi ir ekonomikos priemonių planas buvo paruoštas su pagrindinė prielaida, jog ES mastu virusas bus suvaldytas pirmąjį pusmetį. Na, tokia tikimybė iki šiol egzistuoja, tačiau turime būti apdairūs ir užsitikrinti finansavimą, kol dar jis yra prieinamas. Kitaip tariant, jūs skubate skolintis, kol skolinimasis nėra brangus, aš taip suprantu. Visiškai taip. Dar trumpai, beveik nėra dienos, kad nebūtų pranešimų, kad smulkieji verslininkai, kaip jie patys sako, negavė iki šiol jokios paramos iš vyriausybės. Yra šalių Vokietija, Olandija, kur tiesiog išmokami pinigai verslininkams, kad jie turėtų iš ko laikytis karantino metu. Kaip galėtumėt pakomentuoti, bet nesiplečiant? Taip, tai mes labai suprantu, ypač smulkaus verslo nuogąstavimus. Tikrai kartais buvo galima padaryti ir greičiau kai kurios dalykus, tačiau pagal tą informaciją, kokia yra paskelbusi garantijų institucijų Invega, numatytos datos, kada startuos visi pagalbos mechanizmai, aš kalbu tiek apie palūkanų kompensavimą, apie individualias garantijas, apie portfelinės garantijas, apie prekybos kreditą, apie naujo fondo steigimą. Tai dalis priemonių jau veikia, dalis startuos šią savaitę ar kitą savaitę, tai manau, kad tai tikrai bus nemažas postumis ir nemaža parama.
Esate sakęs, kad kiekviena karantino savaitė yra minus 0,5 BVP. Ar tvirtinasi jūsų šitas pasakymas? Na, tai žinoma, kad tai yra labai grubus įvertis, bet situacija tikrai nėra dėkinga, tikrai turėsime nuosmukį. Ir viskas priklausys nuo to, kaip pavyks Europos Sąjungoje ir apskritai bendrai pasaulyje valdyti tą pandemiją, taip pat ir Lietuvoje. Taigi labai labai yra daug prielaidų, daug neapibrieštumo, tačiau tikrai esu įsitikinęs, kad vyriausybės numatytas priemonių paketas, kuris nuolat pildomas, tą neigiamą poveikį sušvelnins. Ačiū finansų ministrui Viliui Šapokai, jūs matėte laidą Lietuva tiesiogiai, likite su Lietuvos ryto televizija.